Turbūt po tokios traumos net ir atsigavęs 100% žaidėjas, jisai nėra labai kažkokia geidžiama prekė. Oi ne, tai aš niekada ir nebuvau geidžiamiausia prekė Lietuvos rinkoje, bet nežinau, aš kažkaip sakau, aš niekada nepergyvenu tenai, nori manęs, nenori, ar tenai rašo apie mane, koks aš geras ar nerašo, man svarbiausia yra žaist krepšinį ir kai žmonės arba agentui pranešė, kad realiai man, sakau, nesvarbu, po traumos aš noriu žaist krepšinį. Labas, Tomai. Sveikas. Sveikas atvykęs, nors jau kurį laiką tu čia. Malonu. Jau šiek tiek sezono praėjo, tai noriu pakalbėti pirmiausia apie tą dramblį kambaryje. Iš kur tos kalbos yra apie tavo prastą charakterį ir tavo visus šituos tokius keistus dalykus, kurios žmonės mato aikštėje, kur sako, buvai netgi kažkuriais metais ten antroji vietų didžiausio verksnio ir panašiai rinkimuose išrinktas. Iš kur atsirado šitas ir, nes mes dabar sėdim ir tu netrodai toks, kad labai norėčiau su tavim pyktis. Nu, žinai, kaip čia pasakyt, gal aš nemoku patylėt, kaip daugumą žmonių. Aš jeigu matau kažką ne taip, aš garsiai sakau, kartais reiktų, dažniausiai tai būna, kad žmonės nemėgsta. Išgirs kaip ir aš pats kartais nemėgstu, kaip tos tiesos, čia normalu turbūt, bet aš gal daugiau patylėt reiktų, nes aš toks karštas, kad galiu žmogui pasakyti. Aš nieko, ta prasme, neišnaudos savo ar kažko, bet apskritai, jeigu matau situaciją pagal mane, tai garsiai reiškia emocijas tiek su teisėjais, tiek su visais. Už tai gal taip ir susidaro tas įspūdis, kad ten verksnys, ne verksnys, žinai, ten, kai duodi kitam alkūnė, tas verkia, gal kitaip atrodo, nes aš gal stipresnis, didesnis, nežinau. Bet tą tikėtą turbūt sakau, dėl savo emocijų, kad aš nebijau reikšti jų. Ta prasme, nelaikau savį, kas, nu, kartais, kaip pasakyti, ir pakenkė, bet šiaip aš visą gyvenimą toks buvau ir kažkaip nenoriu visiškai radikaliai keistis, nes manau, tai net neįmanoma būtų, nes kažką turbūt atimčiau iš savęs pačio kaip žaidėjo, kaip emocijas reiškiančio žaidėjo. Tai galima sakyti, kad po krepšininko karjeros savęs diplomatinėje tarnyboje nematai, ne? Ne, gal kažkur kažką suvadovauti statybose, kokios tuos pavaikyti. Prarabų pabūti. Jo, kažkaip taip gal. Ir kadangi tu nebuvai visą pasiruošimą su Rytu, tu atvykai jo. Ten likus kažkiek laiko, tik tai netgi iki sezono pradžios gan nedaug. Aš su Vulsais, jo. Kaip komanda priėmė tave? Ai, gerai, aš toks, sakau, Margerį pažinau, Echodą. Nu, daugumą aš visus žinau ir man nėra sunku su žmonėm bendrauti. Jeigu aš matau, kad žmogus vienoks ar kitoks, man nėra sunku prisitaikyti arba ras temos. Su vienu ten gali šnekėti, aš nežinau, apie moteris, o su kitu apie, jeigu jam įdomu krepšinių elementus, ką galėtumėm pagerinti. Čia, sakau, kaip komanda yra 12 žmonių ir jie visi skirtingi, absoliučiai. Daugiau mažiau skirtingi su savo istorijom, taip man nėra sunku prisitaikyti prie visų arba šnekėti bendrai bet kokiom temom, sakau. Mhm. Tai dėl to man nebuvo jokių, nežinau, aš jau, nežinau, kaip hebrai nesiskundė dar, bet man nebuvo problemų. Aš nei įtampas jaučiau kažkokios nieko šis. Bet ir taip toks atrodo, va dabar sėdi prieš mane labai atsipalaidavęs. Toks tau taip, kad netrodo, kad... Nežinau, nelabai mėgstu tų interviu, bet taip, jo, reikia, tai reikia. Bet neišsiduodi, žinai. Jo. Ir kitas dalykas, aš, kadangi ruošdamas iš tam interviu, skaičiau daug visokių tavo interviu ir straipsnių apie to ir panašiai. Ar tu gali man pasakyti, koks oficialiai yra tikras tavo ūgis? Nes aš radau, žinok, 4 skirtingus variantus. 1,94 m, 1,97 m, 1,98 m ir 2 metrai. Matavo dabar, kai buvo tuo žestė, 98 buvo. 1,98 m, be batų. Be batų. Jo, ten gerai. Ne Amerika. Jo. Ir atvažiuoja 2,4 m, žiūri mažesnis už tą. su tokia pakulinė, žinai. Gerai, pradedam gal kaip visada nuo pačios pradžios. Tu esi iš Biržų, taip. Tu gimiai ir augai Biržuose, taip? Jo. Tai kaip, ar atsimeni, kaip tavo gyvenime apskritai atsirado krepšinis, ar buvo kažkieno įtaka iš aplinkos, ar iš tėvų, senelių, dar kažkur. Kaip tu atsiradai krepšinė? Tėvai tiesiog neturėjo kur padėti manęs, nes buvau hiperaktyvus, pastojo kažkur ten bėgi, griūnė. Ir kaip ir tą kamoliuką mėtydavai tenai, visur norėdavau jį pataikyti kažkur. Tai mama kažkaip laikui bėgant tiesiog reikėjo pasirinkti kažką.
nesvarbu ką, realiai nemanau, kad būtinai krepšinis ten turėjo būti, bet ir dziudo labai biržose yra, buvo tais laikais stiprus. Tai kažkaip nuėjau krepšinį, norėjau mest, norėjau keist, nu, buvau nepastovus toks, bet kadangi treneris amžinatilis Saulius Pladys tėvam pasakė, kad jis puikiai jis ramus, jis išsikrauna. Tai jie sakė, tu lik ten ir būk, ir tai svarbu mokykloje, kad nebūtų problemų, išsikrauk ten ir grinai praktiškai dėl to, kad buvau hiperaktyvus vaikas, šiaip neturėjau kur dėti energijos. Tai kad nenuklyst, turbūt ir tėvų buvo tokia mintis, kad nenuklyst kažkokiais tai blogesniais keliais, tai eini į krepšinį ten, sportuoji, išsikrauni, man patiko, man patikdavo konkuruoti, varžytis ir taip ir gavus kažkaip. O kada supratai maždaug, kad tai daugiau gali būti negu tiesiog tavo laisvalaikis, nes tu gana jaunas atvažiavai jau į Vilnių, į Šarūno Marčiulionio akademiją. Jo, aš 14 berods metų atvažiavau, nežinau, net negaliu pasakyti, kažkaip savaime taip vyko, niekada negalvojau, kad ten būsiu ten Jordanas ar kažkaip, man patiko tiesiog žaist patį krepšinį ir konkuruot, kasdien konkuruot, gal netgi tie nervai tokie, kad nesiseka, tada kaip čia daryt, kaip spręsta situacija, tada dirbi daugiau, tada gal nedirb, nu man patinka tokie, kaip to pasakyčiau. Tos situacijos, stresinės situacijos. Tai jautiesi gerai, kai yra jo, kai įtampa? Jo. Įdomu. Turbūt čia, sakau, ir sunkiausias dalykas bus po karjeros, jeigu kažkas sėslaus ir teks dirbti gyvenime, tai, sakau, manau, porą metų bus labai sunku, nes tos stresinės situacijos tau man kažkaip tokį sukelia adrenaliną ir aš pasikraunu nuo to. Tai vat grinai tai. O kaip minėjai, 14 atvažiavai į Vilnių, kaip apskritai atsirado Vilnius tavo gyvenime, arba kaip tu atsiradai Vilniui, nes iš Biržų čia yra visai ilgas kelias, jeigu taip žiūrėjus ir tiesiog ir perkelti. Treneris Ženevičius, jis berods Perlė asistentų dirba dabar, jisai mane pastebėjo, kai mes žaidėm kažkaip trečiam divizione, ten su metais vyresniais, 92, prieš Marčiulionio akademijos. Jaunimą, ten mano metų 93 ir kažkaip aš tenai prisimenu visai neblogai sužaidžiau. Ir treneris berods mano kažkiek turėjo kontaktų Marčiulionio akademijai ir sako, pabandykit ir aš kažkaip tėvai kažkaip ganėtinai drąsiai išleido, nes sesė buvo Vilniuje. Tai išvažiavau, kažkaip irgi pritapau, varžiaus, nebuvo man kažkokio šoko, kad be tėvų ar kažkas, nežinau, aš Nu, nebuvo to namų ilgis, aš kažkaip natūraliai atvažiavau ir viskas. Tada būnu čia, tada Hebra ten mūsų gyveno, Marčiulionkį, tada jie man kaip šeima, gruzinai, įvairūs žmonės, ten sakau, taip greitai įsilėjau, kad pat nepastebėjau, kaip išvažiavau iš namų. Net keista, nes aš 18 labai namų ilgėjus išvažiavęs po studijuočio atvykęs. Gal dėl to, kad aš tų iššūkių, to adrenalino ieškojau visur, kur tik įmanom, nes biržasi taip gavus, kad aš jau toks tikrai nu, vienas stipresnių vaikų buvau. Toksai čia tas didelė žuvies mažam akvariume efektas. Jo, ir tada man naujas iššūkis, aš atvarau į Marčelą tenai ir kairę ranką visi veržės, kur ten dešinę biržos ir visi kaip tai bėgiodavo. Visi jau viską moka ir tu vėl atsilieki, tu turi vėl varyt kažkaip gal dėl to man buvo, kad aš net nesifokusavau ar šeima čia ar ten, kad grinai kuo greičiau pasivyt visus tuos, kurie dabar geri. Taip ir gavos kažkaip. Ir būdamas Vilniuje, tu pradėjai žaisti už Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją ir NKL žaidėjai porą sezonų ir paskui Perlė sezoną, Alytaus Dzūkija NKL, Šilutė. Kodėl taip dažnai keitėsi tavo komandos, nes aš kai žiūrėjau karjeros pradžioje, atrodo, kas metus vis kažkas naujo. Ne, tai aš gal dėl charakterio pamatydavau, kaip ir žaidėjas neblogas, bet vėl gal nenorėdavo tada. Ir turbūt man nebuvo šoko ir aš nenorėjau gal užsibūti vienoje vietoje. Gal dėl to, net nežinau, net neįsivaizduoju tokio dėl. Bet pirma mintis būtų, kad jo, gal ieškojau iššūkių, vėl varyt kažkur žaist kitur. Nes nežinau, tokių ilgų kontraktų aš nežinau, neturėjau per karjerą turbūt. Jo, kad 5 metai, kai būna žaidėjai, pasirašo 5 metus ir nusėda sėsliai. Gal tas įtaka, kada anksti iš namų išvažiavau, pripratęs taip visur ir ten žaisti, nežinau. Žaisdamas jau Šilutėje, taip, jeigu neklystu, 2013 metų lapkričio 15 dieną tu pasiekėjai savo
profesionalios karjeros rekordą. Pelnai 32 taškus, 12 atkovotų kamuolių, 6 rezultatyvus perdavimai, 45 naudingumo. Ar atsimeni tas rungtynes ir kaip jauteisi po jų, kaip tau atrodė, ar jau čia pikas, neatsimeni? Ne, kažkaip net neužsifiksavo, nežinau, žinau, kad gal gerai krito ir tiek, daugiau tai kažkaip nesureikšminau turbūt. Nes iš karto po to Dzūkija LKL pakvietė tave ir skaičiau tai labai įdomus straipsnis, įdomi antraštė. NKL siautas Tomas Lekūnas keliasi į LKL debutantų gretas ir labai įdomu, kad Dzūkija pati informavo, kad pranešė, kad derybos truko 2 savaites netgi su tavim. Toks labai įdomi komunikacija iš jų pusės. Ir tu atsiradai LKL, Lietuvos krepšinio lygai, kaip ir aukščiausia Lietuvoje lyga, kokia įmanoma. Ar tai ir buvo tavo, nežinau, svajonė, noras, tikslas žaisti LKL kažkuriuo metu? Ne, kažkada, aš sakau, nekėliau savo kažkokių tai kad Eurolygoje ir kažkur tiesiog norėjau žaisti, o gavosi visai neblogai ir palaipsniui tas gal dėl to ir nebuvo tų nusivylimų, kad tiek ten keitė tas komandas ir panašiai. Kylai, po truputį žaidėjai, gerai sekė, sportuoji, nu, čia kaip pasiseks, būna kitiems, žinai, iš vis pasiseka, iškrenta iš dangaus, ten tie pasiūlymai ir kosminiai ir ten taip turiu, o aš kažkaip ne... Aš tiesiog norėjau žaisti krepšinį, konkuruoti, su Hebra būt, su... laimėti pergalių, ten kiek sekės, nesisekė, čia žinai, jau dalis krepšinių, nebus visada vien pergalės. Tai... Aš kaip ryto fanas puikiai žinau šitą. Per visus 20 kelis metus. Nu, reikia pakentėti, reikia, aš sakau, išlaukti ir tada dar saldžiau būna ten tie trofėjai. Bet tavo tas debiutinis sezonas LKL, jisai baigėsi anksčiau turbūt negu kas nors tikėjosi. Dzūkija tave atleido, turi žaidėjai mažai ir kitokių kalbų buvo, tai kas ten nutiko, kodėl nelikai Dzūkijoje, nes buvo kalbama ir apie drausmės problemas ir vėl charakterį. Aš nežinau, Lukošiūnas treneris buvo ar ne. Dabar nepasakysiu. Man atrodo, Mindaugas Lukošiūnas. Nu, ką aš žinau, gal aš nežaidžiau gerai, nes nebuvau prisitaikęs LKL, nors šiaip nesijaučiau prastai, bet ar tokia tendencija yra, kad bijo jaunų žaidėjus išbandyti, nors jie... nepasiruošę, sako ir panašiai. Aš manau, kad buvo aš ten visai neblogai formai, bet neleido žaisti, aš gal tiesiog nesifokusavau tiek į krepšinį. Jeigu neleido žaisti, tai taip ir gavos, kad gal tenai ir anksčiau laiko išsiskyrėm. Ir tada vėl grįžai nacionalinį krepšinio lygą į Trakus, kur Andrius Šležą sutikai vieną iš ryto legendų čia va jo taip, yra. Taip, kaip Andrius, kaip treneris, kaip kokie santykiai su juo, nes iš to, kaip jisai kalbėjo prieš, tave sustinkant atrodė, kad jis labai norėjo, kad tu žaistum jo vadovaujamai komandai. Berods jam irgi ten vieni debiutinių metų buvo, ne? Bet kaip šiaip, kaip sakau, kaip žmogus, kuris žaidė krepšinį, nebuvo, manau, jam labai sunku pereiti į tą, nes jis šiaip suvokė, jis protingas žaidėjas buvo, tai kažkaip labai aiškiai buvo, nebuvo jokių tenai, kad... neiškumų arba pasimetimų rungtynių metu, kai būna jauniems treneriams, tai man patiko šiaip pasižaisti. Irgi nebuvo įspūdingas berods sezonas, nes ten Dovis berods Bičkauskis gerai lošė, kiek pamenu. Bet patiko žaisti, jo, jis sugebėdavo man visokius iššūkius padaryti, kad aš jaučiausi gerai, kad ir nesiseka ten fantastiškai žaisti. Bet patiko šiaip gerai buvo pas Andrių. Po to pusėzonio vėl Šilutė, jau kelintas sugrįžimas ir tas sezonas kitas Šilutė, paskutinis turbūt, jo paskutinis Šilutė, kiek žaidėjai, tai tas buvo tau gana sėkmingas, ar ne? Jo. Ar atsimeni tą sezoną, kaip jim ten sekėsi? Nežinau, man atrodo, buvo tada, aš atėjau nuo pradžios Šilutės, jo, tai su Vaitku, man atrodo, buvo. Visai gerai lošim, bet Vaitkus išėjo į Vytį ir tada NKL taip yra. Nu, čia nebus 10 lygių žaidėjų, tai kažkaip prašiau tas sezonas ir ką, žinau, tada aš daugiau gavau rolės kaip lyderio. Tai manau, neblogai ten sekės, tai gerai žaidėm, palyginus kaip komanda buvom, tai ten viskas tvarkingai. Ir po to sezono, toks, sakyčiau, 2016 metais prasidėjo tavo kaip ir
mano akimis, ir tada sakiau, ir dabar žiūrėdamas atgal, toks tavo sugrįžimas į aukščiausią lygį, nes tu atvykai į Šiaulius. Kaip taip nutiko, kad tu atsiradai Šiauliuose? Nes tuo metu treneris buvo turbūt Vaidas Pauliukėnas dar, jo, tai dar prieš Antaną Sireiką. Ne? Tai jo, tai Vaidas Biržėtis ir pramušė mane. Ten, viskas per pažintis, Lietuva viskas per pažintis. Ne, jeigu rimtai, tai net nežinau, agentas kažkaip paskambino, kad sako, tenai tie pinigai ten juokingi, bet sako, ar nu, nori, tai sako, aišku, nori. LKL bus vėl iššūkiai, vėl panašiai, nu, kažkaip, mums tas sezonas tai ten buvo. Dėl dangau. Jūs, man atrodo, paskutiniai buvo. Antirekordas, gal visus gerinam, kiek buvo, bet man jis asmeniškai nebuvo prastas, nes aš, kai sako, ten perėjimo laikotarpis, nesijaučiau prasčiau negu Alytui, kai tada prastai žaidžiau. Praktiškai dariau viską tą patį. Tik tai tiesiog buvo prastesnė gal komanda ir taip susidėliojo, kad aš jau tenai gal 10-2 ir turėjau taškų. Tai visai neblogai, nežinau, kažkaip. Atėjau į LKL, jaučiaus taip pat kaip ir Alytui, bet davė daugiau žaisti. Tai vat, treneris Vaidas, ačiū labai jam. Ir kažkaip Klimavičius sutikau, šiaip gerą įspūdį paliko buvęs GM'as Šiaulių. Taip, taip, ten buvo irgi jo vienas, gal net iš paskutinių. Tai jis ir išėjo po naujų metų, kad tai irgi įspūdinga asmenybė, iš tikrųjų smagus žmogus labai, irgi man leido taip nusiraminti, jis labai nuramino mane, kad sako, tu čia nepergyvink. Aišku, ten tiek pinigai kaip pinigai, tu sužaisk ir viskas bus gerai, žinai. Tai kažkaip man iš viso beliko tik žaist ir man tiko, šiaip patiko Šiaulius. Ir toj komandai tu sutikai 19-metį Martyną Echodą tokį. Dar jo, kylantį, tai Martynas, tai kur? Kylantį žaidėjas. Jis tais metais tapo geriausių lygos jaunuoju žaidėju, tai kokį tu jį pameni iš to sezono? Nekalbėjo nieko, tai nelabai pamenu, tai kažkaip tylėdavo. Na, jis toks prie ramesnių. Jo, dabar tai jis jau kitoks. Dabar tai taip, tai, nu, dabar, žinai, 6 metai praėjo. Martynas paaugo, viskas, bet ne, jisai, nu, duomenis žiauriai gerai buvo duomenis ir matėsi, kad jisai gali eiti aukštą lygį, nes nu, fantastiniai duomenis buvo ir šiaip toks netingus dirbdavo, tai galėjau tada matyti, jisai ir gerai žaidė iš tikrųjų pas mus, tai aš prisimenu jį tokį, kad nedaug kalbėdavo, bet malonus bičias, va taip. Nebuvo pas mumis ten kažkokių ten nesutarimų ar kažko, žinai, ir jeigu jam patarė ar kažką pasakai užšaukys, nesugriūdavo arba kažkaip tenai ne. Išklausydavo. Jo. Po to sezono čia turbūt, galima sakyti, buvo žingsnis aukštyn, nes Šiauliai buvo taip žemai, kad turbūt bet kur Lietuvoj būtų aukštyn. Su visą pagarbą Šiauliams, tiesiog tas sezonas buvo prastas. Atsidūrė Pieno žvaigždėse, tai kaip nutiko, kad atsidūrė ten? Tai čia irgi, taip, vėl per visai pažintis. Visai netoli biržų. Jo, tai per pažintis netoli biržų, ten aišku, bet nežinau, gal man kaip sezonas buvo neblogas, tai paskambino, prisimenu, Burkevičius Arūnas, GM'as. Ir irgi pasiūlė atvažiuot, žaist, tai, ką žinau, pasvalys visai neblogai atrodė, man atrodė kaip ir netoli namų, nors nebuvo tas didžiausias prioritetas, kad netoli namų, bet tiesiog galvoju, viskas taip gerai krenta, kad ir su tėvais dažniau susitiksiu, čia tiek metų visur keliavau, važinėjau, tai kažkaip. Nei bijojau, kad ten mažai, sakau, niekada nedėdavau tokių, kad prioritetas tenai, ar pinigai, ar miestas milžiniškas, ar kažkas tokio. Tai kažkaip aš visada su krepšiniu galvodavau, kad jeigu man tinka, pasakė, kad gausiu žaist, o toliau čia kaip visada, pats išsikovoja arba ne, tas minutės. Tai tokia tai ir istorija, kaip aš ten papuoliu, paskambino direktorius ir viskas. Tai tu du sezonus tuo metu praleidai, tuo kartu pirmas buvo šiek tiek prastesnis, bet antras buvo jau tau gan sėkmingas asmeniškai, tai kuo skyrėsi tas antras sezonas nuo pirmo, ar čia ir buvo tas, kad tu išsikovojai kažkokią? Matai, kai aš taip rotuoju po tas komandas, galiu tik pasakyti gal tie, kad kai antri metai visada lengvesni yra, nes ir dėsningai, man, ir Gytis Razevičius čia berods rytą irgi pirmi metai nieko ir antrais jau. Taip, bet Gyčio čia yra jo toks
veikimo būdas, jisai visose komandose, nes aš jį nuo labai seniai seku, nuo tada, kai dar Šakių Vytyje žaidė, mano gimtųjų Šakių, beveik gimtųjų Šakių, tai pirmas sezonas prastesnis, antras labai geras, Utenoje irgi taip pat. Be gal čia yra dalis tieso, žinai, kad antri metai, tu vis tiek viską žinai, daug maž, jeigu nepasikeičia treneris ar kažkas, tu daugiau mažiau žinai, ko tikėtis. Toks gaunasi ramybė, gal kažkokia daugiau mažiau, žinai, kad žaisi ir viską. Ir antro sezono vidury tu netgi tapai mėnesio naudingiausių žaidėjų LKL, nes ten buvo vienas labai geras mėno po beveik 17 taškų, 2 naudingumo ir čia turbūt šitie geri pasirodymai ir lėmė, kad jau kitą sezoną tu, man atrodo, žengėjai gan didelį žingsnį aukštyn ar pirmin ir atsidūrė Lietkabelyje, tai Kaip Lietkabelio pasiūlymas atsirado ant tavo stalo, ar tiesiog vėl telefonu paskambino ir tiek žinių? Nu, su agentu, viskas suderino, tiesiog man pranešė, kad domisi Lietkabelis. Sakau, aš niekada nepuolu taip šokinėti, kad wow, čia dabar jau viskas. Tai kažkaip ramiai, sakau, gerai, nu, tai važiuojam, žaidžiam, žinojau, kad Čianakas geras treneris. Tai galvojau, viskas bus tvarkoji. Aišku, man ten sekės, tai ten nekaip sekės. Pats gal perspaudžiau save, po to pradėjau, gal turbūt pirmą kartą galvot, kad reikia, čia jau galiu užsikabinti aukštam lygį, kai tik tai pradėjau turbūt galvoti ir nesisekė. Pirmą kartą Europoje žaidžiau, Taip. Tos kelionės, dvi rungtynės į savaitę, skrydžiai, jie aišku, tenai tu skrindi pigiausiais, nes nu, dėl pinigų sumetimo ten. Jos ilgos, toks varginačius, tai prisimenu, ten pirmą naktį ten nemėgojau prieš rungtynės, galvojau, kaip čia bus, reikia čia, dabar visai kitaip galvojau, bet tada, kai pirmą kartą prisimenu, kad forsavau, stresavau labai, tai, bet treneris Čianakas, sakau, pilnai, aš ten nepataikau, 12% trajeką gal mečiau, sliepdavo mest, nes jo taip sistema veikia, tu negali, daryt kitaip jau čia, tada tu spręs, kaip pamėti, ar kažką, aš nežinau. Tai ir tada petį nusitraukti. Apie tai dar pakalbėsim irgi, nes čia turbūt... Ir viskas, toks streso, daug buvo streso. Gal save perspaudžiau, jie žinojo, kaip aš galiu žaist, o aš bandžiau parodyti daugiau, negu aš galiu. Čia, žinai, kaip sakau, koks pradėtų Jankūnas į žaidėjų žaist. Visi žino, ką jis gali ir nereikia niekam nieko įrodyti, dėl to tave turbūt ir perka, kad žino, ką tu gali, nereikia ten pradėti stebuklų daryti, o aš gal norėjau kažką įrodyti ten daugiau, negu reikėjo. Ir tame Lietkabelyje tu sutikai vieną, kitą, tiksliau, dabartinį komandos draugą Margerį Normantą, tai kaip su juo sekėsi bendrauti, susipažinti, jis niekad nebuvo, man atrodo, toks kaip Martynas, kur patylės. Ne. Su Margeriu gerai, mes šiaip sutapom, mes buvom panašus neskaršti, tai momentais, bet mes niekada to neperneši, pavyzdžiui, aikštelį, jeigu ar apsistumdai, tu niekada to neperneši asmeniškumą už aikštelės, tai nu, praktiškai yra darbas, kelt intensyvumą treniruotėse, kovo dėl pozicijos, tai mums nebuvo problemų šiaip. Mes iškart susilipdėm, susibendravom, šiaip ten ta visa komanda irgi buvo gera. Tai aš irgi, kadangi ten žiūrėjau, domėjausi rungtynių ir panašiai, tai ten apskritai tokie trys visai charakteriai, bent trys charakteriai. Tu, Margeris, Lipkevičius, tada ten Gabas Maldūnas irgi toks šuo aikštė gali būti, jeigu... Nu, jisai tik atrodo toks gerietis, ten yra reikalų. Tai kaip sekėsi visame tame kolektyve? Čianakas labai gerai tvarkės su šituo reikalu, jisai žinojo, kaip nukreipti mūsų tą energiją, kad padėtų komandai, o ne vien su kitu, tik tai ten daužomės prie treniruotės ir panašiai. Tai manau, kad gerai labai dirba Čianakas ties tuo, mums tuo nejaučiant, mūsų absoliučiai kontroliavo praktiškai. Nes, nu, sakau, viskas buvo taip sudėliota, kad po to pagalvoji, kad jis nukreipdavo. Tu, kai susineruoji, kad tu tenai vos ne atsigini tris atakas iki numirimo, tada praeina tau, tu vėl ramus. Tai kažkaip jis sugebėdavo tą, manau, puikiai tą. Ir geras sezonas buvo šiaip, man atrodo, palyginus. Ir tas sezonas, tiksliau, tie 2019 metų galas buvo visokių labai gyvenime tavo įvykių. Buvo dukrelė gimė, žmona Deimantė susilaukė spalio kažkelintą dieną. Ne, penktą, spalio penktą. Per mokytojų dieną, tiesa, nežinau, kodėl žinau šitą datą, dar atsimenu. Kaip vaiko gimimas pakeitė tavo gyvenimą? Gerai, smagu, nežinau, džiaugiaus labai.
irgi nebuvo tokio, kad kas čia bus, kaip čia, kas, kažkaip man viskas taip natūraliai gyvenime, aš labai, aišku, gal pradžiai, kaip ten, kad kuo geriau, nemoki nieko, ten pirma praktika, taigi čia neištaisysi klaidų ten, kaip aikštelį kažkur, tai su vaiku, tai biškai toks jo, ramybė, šeima, ką žinau, geras jausmas, šiaip. Kad kažką tu po savęs galėsi palikti, čia žiauri, nu, didelio dovana, manau. Tai smagu, gimė dukrelė. Nežinau, žaidžiau Panevėžy, atrodo viskas, nu, taip dėliojas gerai visą. Ir tada po poros mėnesių, 2019 gruodį, paskutinės rungtynės prieš Kalėdas, žaidžiat su Šiauliais, ten rungtynių jau pabaiga, plus 20 gal Furmanavičius veržiasi greitoje atakoje. Tu šoki blokuoti. Nepataikai ir nukrenti ir iš karto greibiesi už pėties. Kas ten buvo? Nes aš, kai skaičiau apie tą traumą, aš neatsiminiau to epizodo. Aš galvojau, kad tu gal nukritai ant jos, bet ne. Tu labiau atrodo į lentą. Aš trenkiau į lentą, pats kūnu palindau po lento, ranka liko. Ir man išniro pėtis, ten lūžo. Ten, kai, sakau, pamatė gūdas tą petį, kur operavo, tai sako, toks jausmas kaip po auto avarijos į stulpą trenkus. Nu, nieko ten neliko iš jo iš vis, bet kažkaip taip, tuo momentu negalvojau, kad taip blogai, tik tai žiauriai skaudėjo. Mhm. Bet pasirodo, kad ten buvo suleista iš karto ir nuo skausmo stiprių vaistų, tai po to, kai jau pradėjau suvokti situaciją, tik tai ligoniniai, kad iš to streso turbūt ligoniniai, kad atstatinė. Tai stresas, adrenalinas ir panašiai. Tai nieko, nu, ką... Blogai, nu, bet... Tai turbūt esi gyvenime smagesnių kalėdų turėjęs negu tais metais. Jo, bet kažkaip galvoju tada, nu kaip, kad neišpratėtai galvoju, kad nu, vaikas yra, vis tiek su vaiku tada daugiau laiko praleisi. Kažkaip bandai nu, nusiraminti, kad ne pasaulio pabaiga. Nors šiaip viduje tai buvo, galvojau, čia jau viskas, užsikabinsiu kažkur aukštesnį lygį ir bam, čia ta trauma. Ir visam sezonui jinai tada... Jo, tenai, sakau, ilgai ir laimingai, ten, ačiū Dievui, pavyko gerai atstatyti ir toliau, ten, žinai. Bet ir tavo, tavo trauma gruodį ir tas sezonas po to buvo tas keiščiausias, kokį turbūt esam turėję, nes kovo prasidėjo pandemija. Tai kaip tau sekėsi per tą pačią pandemiją, tau ir dar reabilitacija, mažas vaikas ir panašiai? Matai, aš nieko negalėjau daryti su juo po operacijos. Ten man turėjo laiko praeiti. Iškart negalėjau operuoti, nes aš kitur nenorėjau tik pas Gūdą operuotis. Mhm. Logiška. Tai jo, tai kažkaip aš laukiau, sakiau, palaukiu ir tada, nu ką, išsioperuoju, tą pandemiją, tie žmonės visi tokie pasimetę, kas čia bus, tau tas petis, bet kažkaip aš galvoju, nepražūsiu, jeigu kažkaip vis tiek žmonės tokie yra, jie sugeba prisitaikyti gyvenime, tai... Nežinau, kažkaip jo visas tas periodas, jis ne, nu, keistas jo, šiaip žiauri keistas, viskas taip susidėjo, bet praėjo, viskas gerai buvo. O kada jau supratai, kad tu jau pasveikai po traumos ir kad tavo krepšininko karjera gali tęstis ir kad čia viskas jau sunkiausia praeity? Aš labai užsiėmiau, man pačiam buvo pradžioje, jo, buvo nuliūdęs ir panašiai, bet kai jau man leido viską daryti, atstatinėti, aš važiavau į klinikas du kartų reabilitacijos, tenai tvarkiaus tą petį ir po to, kai paleido mane į namus, pačiam dirbti su juo, tai aš ten sakau, ten prisirišęs prie skalbinių, tenai tuos sūkdau, jį kažkaip man buvo užsivedimas, kad aš galiu greit sutvarkyti ir aš šiaip grįžau 3 mėnesiais greičiau, negu turėjau. Nes aš prisimenu, kai Lietkabelis skambino, kad pasakyt, kad nu, viskas, tai jie galvo, kad aš dar ne į krepšinį mėtų nieko, aš jau mėčiau Šiauliuose, jau sportavau. Tai nežinau, kažkaip man buvo iššūkis. Aš manau, gerai susitvarkiau, aišku, neturiu jokių problemų su to pečiu, jis gal netgi stipresnis dabar gaunasi, negu tas, kur netraumuotas. Tai kažkaip irgi etapas karjeros toks, kur kiti gal, žinai, ten sugriūna, o man jis gavos kaip turbūt iš vaikystės vėl iššūkis ir vėl važiuoju ir taip ir susitvarkė, taip atrodo lengvai. Bet turbūt po tokios traumos net ir atsigavęs 100% žaidėjas, jisai nėra labai kažkokia geidžiama prekė
Oi ne, tai aš niekada ir nebuvau geidžiamiausia prekė Lietuvos rinkoje, bet nežinau, aš kažkaip sakau, aš niekada nepergyvenu tenai, nori manęs, nenori, ar tenai rašo apie mane, koks aš geras ar nerašo, man svarbiausia yra žaisti krepšinį ir kai žmonės arba agentui pranešė, kad realiai man, sakau, nesvarbu, po traumos aš noriu žaisti krepšinį ir viską. Ir kai žmonės sužino taip, po to gal pasiklausinėja, kiek aš dirbau su to reikalu, tai brauci Pasvalį. Į Pasvalį ir grįžau, nes jie sužinojo, kaip aš vykdžiau reabilitaciją. Valčiukaitis treneris fizinio paruošimo matė visą tą. Jisai man padėjo irgi. Tai kadangi jie žinojo, nieks nežinojo turbūt, kiek aš sportavau tada, o grinai su tuo treneriu sportavimu ir jisai buvo fizinio treneris Petrausko. Tai ir viskas. Ir sako, važiuok čia. Bet tas sugrįžimas po traumos tavo buvo šiaip labai sėkmingas, sakyčiau, kaip po to. Jo, nu aš šiaip gal net tiek daug nebuvau sportavęs vasarą, kiek tada sportavau, ypač daug sportavau. Ir jo, gerai jaučiaus. Nebuvo baimės, nes sakė, kad būna porą metų bijai, nieko aš tai nebijau, vėl su tą ranką šokdavau blokuoti, nesukdavau galvos. Nes galvoju, jeigu tu saugosi, dažniausiai užsigauni tą vietą, kurią labiausiai saugoji. Tai nieko nesaugiau, džiaugiaus, kad galėjau žaisti, kad pakvietė Pasvalys vėl, bandžiau išnaudoti šansą ir padėti komandai. Taip ir paprastai, tai labai. Ir iš to sezono man yra vienos labai įstrigusios rungtynės. Su ryto? Su kuo daugiau, kokias ja, daugiau. Ja. 82-79. 29 taškai, 4 trajakai, 11 baudų iš 12, 9 atkovoti kamuoliai, 32 naudingumo balai. Pameni tą mačą? Pameni, jeigu jau taip iškart suregavai. Su ryto? Ne, tai aš ne ten, kur ai, gal gavom tą grajų tada. Aš trajakų buvau 8, gal ar kiek metas irgi ryto. Prisimenu, man maišas, kaip pasvaliai žaidėjai ten keletą metų, ten buvo. Bet čia ten kitas baros buvo, šitas buvo 4 iš 8. Nu, gerai, laimėjom prieš ryto ir ten kaimukė pasvalyti tenai pergalė, tai ten šis. Tai jo, gerai sekėsi, viskas sukrito. Bet jūs netgi ten nebuvot netgi pilnos rotacijos, man atrodo, ne, mus iškritę buvo, jo. Tai, sakau, čia gerai gaunasi, kai tu žinai, kad 30 minučių žaisi, tai jas nieks nekeis. Aišku, ne visada čia gerai būna, bet tada žaidėjas atsipalaiduoja, meti ir žiūri, yra vienas, kitas. Jiem stresuoti reikia tikrai nepasvaliu, kad tu pirmauji. Teisybė. Tai čia, žinai, čia, tas smagu, malonu, aišku, sužaist gerai, malonu, laimėti dar smagiau. Ir po to sezono vėlgi, sakyčiau, lyginant turbūt su Pasvaliu žingsnis, aukštėliau į Utenos Juventusą. Jo. Atvykai, tai ko tikėjasi iš to sezono ir ką gavai, kaip apskritai vertinti tą praėjusį sezoną? Tai dvi dalis sezono turbūt taip skirstyčiau iki naujų, kur ten gerai lošiau ir tada ai daug kas susidėjo. Aš sakau, nemėgstu blogai sakyti apie ką nors, kad ar žmogus, ar kažkas, viskas susidėjo. Dažniausiai nebūna vieno kalto žmogaus, ar trenerio, ar žaidėjo, ar vadovo, ar nu, viskas tenai taip sukrito nesėkmingai, kad buvo žiauriai gera komanda, bet tiesiog nebuvo tų, nu, pergalės pradžiai buvo, šiaip viskas tvarkojo, bet sakau, kažkaip subirėjom tą Europą, neišėjom į tą Europą, tada vienas jau nori daugiau mes metimų, kitas nori, bet kaip ir Hebra visi sutarėm, nu, toks kažkoks disbalansas gavosi ir tada pralaimėjimai nedasidėjo prie viso to ir tada griuvo visas namelis ir sakau, aš tai net negalėčiau skirti, kad kažkas dėl kažkokios vienos viskas sukrito. Viskas sukrito, emocijos žmonių, nu, sakau. Šiaip žiauriai gaila, nes buvo, nu, tikrai pirmą kartą gal tikėjaus, kad medalius tikrai laimėsiu. Bet taip tikrai buvo užtikrintas. Rudenį žiūrint, jūsų komanda taip ir atrodė, ypač čia, kur vyko rungtynės su rytu 111-89 ir atrodė, kad... Pirmas biuros, ne? Jo, atrodė, kad tą sezoną Juventus niekas nesustabdys, bet
bet galiausiai patys save sustabdėt, atrodo. Jo, realiai čia teisingai pasakyk, kad patys ir sustojom ir viskas, nebeužsikūrėm niekaip, viską bandė, tikrai ten viską keitė, bet nu, neužkūrėm ir viską. Tai po to sezono kokios buvo mintys, kur tikėjaisi, ką tęsti, ką galvojai? Nežinau, nieko neįsivaizdavau. Labai norėjau palsėti, nes turbūt vienas sunkiausiai psichologiškai sezonų buvo, nes labai daug perėjo per nu, aš kaip asmeniškai viską priėmau, tai labai daug pergyvenau dėl visko absoliučiai, save kaltinau, galvojau, kas čia negerai, kodėl tokia komanda nesudirba. Tai vasarą šiaip ne per daugiausiai spratau vasarą, nes galvojau, noriu biškį palsėti nuo visko. Ir po to gausi, kad niekas nieko nesiūlo ir tada išpuolė Vulsai, kad pasportuoti. Ir aš iškart sutikau, nes aš labai norėjau, jau buvau pasilgęs viso to, kad vėl noriu konkuruoti, nors ten net nebuvo, padėti, atvažiavau tiesiog jiems padėti. Mhm. Bet taip gaus, kad ten visai gerai išsiliejau, sportavom gan intensyviai ir gerai, baigėsi visą vasarą taip. Čia dabar, tai manau, kad nebuvo ten kažkokių blogų sprendimų priimtų vasarą, tenai gal palsė daugiau šia, kad viskas, sakau, susidėlioja taip galų gale, kad atsirandi, kur turi atsirasti. Mhm. Ir kaip tu atsiradai tame ryte, tame mūsų ryte? Ai, nežinau, sportavau su Vulsais, prisimenu, kažkaip treniruoti buvo, sako, tai siūlo tau. Tipo, nu, nes, sako, yra pasiūlymas, nes nebuvo nieko. Kai nieko nebuvo, tai bet koks jau, ir sako, rytas. Tai va, matai, kaip čia. Tai sakau, jo, tai aišku, važiuoju su tryoutu, tai man nebuvo skirtumo. Tenai mėnesis tryoutas buvo, sakau, važiuoju ir viskas. Nes gerai pasiruošiu, o ten papulsi, nepapulsi, todas bus, nebus, aš į tai nesifokusavau. Aš norėjau padėti komandai ir pats žaist su komanda, tiesiog funkcionuoti kaip vienetas, ne tiesiog sportuoti vienas, kaip tenai boksininkas koks susidaręs. Norėjau būti su komanda vidui, gera organizacija, čempionai, tai kaip tu gali sakyti, ne, jeigu siūlo čempionai. Nu, Tai čia daug net nesvaršiau, ar ten mėnesio, ar ne mėnesio, ar liksiu, ar neliksiu. Nebuvo mano aiškaus ten tikslo likti ar nelikti. Tiesiog norėjau pabūti čia, stengtis, atiduoti viską, kiek galiu, o čia ne mano sprendimas, ar aš liksiu. Aš tik tai galiu žaisti, o tų dalykų aš nenulemsiu. Gavus taip, kad patikau, nutikau turbūt ir viskas tvarkuoja, taip susidėjo. Kaip jau teisė, kai sužinojai, kad iki sezono pabaigos jau pratęsiamas kontraktas? Tai gal žmona labiau džiaugiasi, ten šeima. Man nebuvo tokio maks euforijos, kad aš čia papuoliau čempionų klubą. Aš buvau jau mėnesį čia. Gal kai jie pasiūlė, buvo džiaugsmas smagesnis tam mėnesiui. Mhm. O kai likau, aš buvau jau viduj, jaučiau daugiau mažiau, ką aš galiu duoti komandai, ko reikalauja iš manęs ir jeigu aš tai atlieku, tai faktas, kad tu lieki šitoj komandai, tai kaip pasakė, smagu, aišku, bet nebuvo, kad skraidžiau tenai padebesiais. Žinojau, kad čia papuolį komandą, bet kai vat dabar nėra pergalių, tai čia vat dabar kitas dalykas yra rimtesnių reikalų, negu ten šokinėti ir džiaugtis, kad rytėsi. Čia reikia ir laimėti, ne tik sėdėti ir kažką ten plot, žinai, nuo savo. Ir koks jausmas grįžti, žaisti į savo jaunystės miestą, paauglystės miestą netgi? Ai, nieko nežinau. Vilnius, nu, visko yra, bet sakau, kai dabar tie tos varžybos intensyvumai, tu čia niekur nieko labai niekur neini. Nei ten pavalgyti, namie pasigamini ir viskas. Kažkaip treniruočių salė, vėl viskas taip pat. Vėl atvažiuoji įrodyt, kad nu, gali ir viskas. Kaip į Marčiulionio akademiją, taip ir čia, kad gali žaisti, gali funkcionuoti čempiono komandai. Tu minėjai, kad tavo šeima, kaip suprantu, jinai negyvena čia kartu su... Ne, Šiauliuose, nes dukrytė eina į darželį, uh-huh.
labai nenoriu, kai ne užsienį žaidė, aš nematau tikslo, nes galis, jie gali atvažiuoti, aš galiu grįžti į namus, tai čia tie atstumai Lietuvos juokingi. Kai ne užsienį, nes nenoriu, aš žinau, kaip svarbu darželis, bent jau man tai daug įtakos davė, tai aš kažkaip labai noriu, kad vaikas, jinai ten draugus jau turi, jau jos ten inside joke'ai, jinai ten jau pasuka ir man, žinai, o kad aš kažkiek mažiau gal prisidedu dabar prie to auklėjimo, irgi nematau didelės problemos, nes dažnai susitinkam šį. Pakankamai, žmona turi darbą, nenoriu, kad jau kotus dėl praras savo kažkokius interesus gyvenimo, žinai. Tai dėl to. Dalį to, ką tu gali duot komandai, mes jau matėm ir tritaškių, dar kol kas nedaug. Nedaug. Po truputį reikia, negali iš karto privaryti, po to sakys, kad jisai nebepataiko. Tai ko dar mes iš tavęs šitame sezone nematėm, ką dar pamatysim? Tai gintis, daug kontakto, hebrai gal patarinėti kažkaip jau vis tiek... Vienas iš vyresnių komandų, aš pagal metus, tai keista galnėtinai man pačiam, nes nejaučiau, kaip tie metai prabėgo. Tai jų nėra daug, bet šitai komandai galnėtinai patyrė žaidės. Tai noris ir prieit kažkuriam ten paklausti, ar viskas ok, ar ką galiu padėti, gal patart, kad nepergyventų dėl kažkokių nesėkmingų epizodų, nes, sakau, žaidi ryte, tu turi daryti. Turi daryti, nes bus pranešta, kad tu neatlieki kažko, tai kad su tuo kažkaip matau, kad vieni geriau tvarkos, kiti blogiau, kažkaip va taip visai bandau, kuo galiu, tuo sakau, visais galais tik tai padėti hebrai, žinai, laimėti ir viskas. O kiek tau svarbus yra fanai, kai tu žaidi krepšinį, ar tu girdi, tarkim, B tribūną, kuri čia... Ne, nu neįmanoma negirdėti, kur tau čia, kai jie užsikūrė, tai čia fantastika, iš tikrųjų, dar ta salytė tokia, žinai, kompaktiška, tai iš vis fantastika, aš pats prieš rytą žinau, kaip yra sunku žaisti, kai jie užsikūrė, tie fanai, tai ten iš vis, atrodo, tada akis tik bėgioja, tik tai, bet šiaip, smagu, malonu, kad ateina, kad palaiko, kad garsiai palaiko, ne tik ten dėl kiekio žmonių, bet visumoj tu vis tiek fokusuojas į žaidimą galų gale, nes tie fanai, nu jo, bendram įvaizdžiu gerai, bet tu vis tiek fokusuojas į žaidimą, kad pasiekt pergalę, tai tada visi bus laimingi. Ir tu laimingas, kad fanai ploja ir fanam, nes jie ateina irgi nori, kad laimėtų klubas, pergyvena tenai, tiek metų serga už tą pačią komandą, tai žinai. Tai jo, bet šiaip palaikymas tai įspūdingas, tikrai smagu. Mums irgi smagu. Tai ačiū Tomai, ačiū už interviu. Dėkui. Ir nežinau, pergalių turiu, galiu tik palinkėti. Jo, čia geriausia būtų. Dėkui. Viskas, ačiū. Vilniaus ryto pizza jau prekyboje. Paragauk jos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.